nusipirkom vieną amerikano ir kokį šventinį stebuklą, kuris padėtų sumažinti šitas sąskaitas. Jei kartais ir su baristu kalbate apie savo verslą, pasikalbėkite ir su Teletu. Ir jūs norite šventinio stebuklą? Imkite du. Įsigijus išmaniosius planus verslui, gaukite neribotus gigabaitus visiems metams ir startinį išmanaus skambučių valdymo paketą nemokamai. Registruokitės nemokamai konsultacijai su Teledu. Labas, aš Aistė ir čia tiek pinigų. Ar jau papuošė eglutę ir supakavai kalėdinės dovanas? O Laisvės TV pinigų kanalą ar jau užsiprenumeravai? Jei ne, padaryk tai dabar ir nepraleisk ryt pasirodysiančios naujos laidos Išgelbėk pinigus, kurioje dalinsimės gudriais patarimais, kaip sutaupyti. Na, o šiandien reikalai tokie. Patvirtintas biudžetas, centrinių bankų politika dėl infliacijos, biržų topai, konkurencijos tarybos baudos ir jungtinių valstijų išsigelbėjimas nuo defolto. Nieko nelaukiam ir pradedam. Turim kitų metų biudžetą. Užbalsavo 71 parlamento narys, nors dauguma opozicinių frakcijų balsavime nedalyvavo. Plačiau apie tai žiūrėkite tiek žinių laidoje. Su ES lėšomis kitą met valstybės biudžeto pajamos sieks daugiau nei 14 milijardų eurų, o išlaidos daugiau nei 16 milijardų. Deficitas 3,3% nuo BVP. Jį daugiausia lėmė papildomos išlaidos koronaviruso pandemijai ir nelegaliai migracijai iš Baltarusijos suvaldyti. Biudžete numatytas didesnis skolinimosi limitas, kad valstybė pasiskolintų pinigų geležinkelių infrastruktūros išlaikymui, jeigu būtų nutraukta Lietuvos geležinkelių sutartis su Belaruskali. Valdantieji šį biudžetą visai, kaip pasą, vadina galimybių. Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Mykolas Majauskas sako, kad išties yra labai svarbus biudžetas. Jis yra svarbus tuo, jog jisai didina žmonių pajamas. Tai yra be galo svarbu, augant kainoms, kad žmonių perkamoji galia nemažėtų. Bet opozicinės demokratų frakcijos vardan Lietuvos seniūnas Saulius Skvernelis negailėjo kritikos. Daugiausiai išlaidų kitais metais teks sveikatos apsaugai, kiek mažiau švietimui, gynybai, viešai tvarkai ir visuomenės apsaugai, kultūrai, būstui ir komunaliniam ūkiui, aplinkos apsaugai. Patvirtintas ir kitų metų pensijų anuiteto fondo biudžetas. Pensijų anuitetas yra paslauga, kai pensijų fondo dalyvių iki gyvenimo galo mokama pastovaus dydžio periodinė išmoka iš fondo sukauptos sumos. Kaip teigia socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė, šis fondas auks sparčiau nei tikėtasi. Pensijų anuitetą įgis maždaug pusė gyventojų, kurie kitais metais sulauks pensinio amžiaus ir antros pakopos pensijų fonduose bus sukaupę ne mažiau kaip 10 tūkstančių eurų. Patvirtintas ir kitų metų sodros biudžetas. Pajamos turėtų siekti beveik 6 milijardus eurų, o išlaidos 5,5 milijardo. Taigi sodra ir vėl kaups rezervą. Šaunu. Kitą metą daugumai šalies gyventojų pajamos auks, padidės minimali mėnesinė alga, neapmokestinamasis pajamų dydis, vidutinė senatvės pensija, visi pagyvenę ir neįgalus vieniši asmenys gaus vienišo asmens išmoką. Anot finansų ministrės Gintarės Skaistės. Pensininkam pensijos auks apie 50 eurų į rankas kiekvienam. Mokytojų darbo užmokestis auks apie 12%, dėstytojų panašiai apie 10-12%. Taip pat auga ir socialinių darbuotojų darbo užmokestis 14%. Valstybės biudžeto įstatymą turi pasirašyti prezidentas Gitanas Nausėda. Pinigai paskirstyti, keliaukim prie kitos naujienos. Rekordus mušanti infliacija centriniams bankams tikras galvos skausmas. Jungtinių valstybių federalinis rezervų bankas nutarė nutraukti ekonomikos skatinimą ir kovoti su rekordinė infliacija. Trečiadienį 12 federalinio atvirosios rinkos komiteto narių po 2 dienų posėdžio pareiškė, kad tikisi kitą met palūkanų normas didinti 3 kartus. Dar rugsėjį pusę Fed atstovų tikėjosi kitais metais matyti tik 1 padidėjimą. Anglijos bankas pirmą kartą nuo pandemijos pradžios padidino palūkanų normas, nepaisant augančio susirūpinimo dėl omikron atmainos. O Europos centrinis bankas ketvirtadienį vykusiame valdančiosios tarybos susirinkime nutarė mažinti pandeminį skatinimą, tačiau toliau remti ekonomiką. Palanki pinigų politika vis dar reikalinga tam, kad infliacija pasiekusi aukščiausią lygį nuo euro įvedimo stabilizuotųsi ties 2% riba vidutiniu laikotarpiu. Bankas nepakeitė ir istoriškai mažų palūkanų normų. Europos centrinis bankas ilgai laikėsi pozicijos, jog nereikia griežtinti pinigų politikos, siekiant atremti kainų kilimą. Prezidentė Christine Lagarde tikino, kad infliacija tik laikina. We do believe that inflation numbers in 21, which we will see rising, are of
of a temporary nature and rely on temporary factors. Tokia pozicija stipriai išsiskiria nuo kitų valstybių centrinių bankų nuomonės. Tačiau Europos centrinis bankas vis dar kenčia nuo kritikos, kad per anksti per praėjusią krizę padidino palūkanų normas. Dėl šios priežasties jis labiau nei dauguma nenori atšaukti savo paramos. Be to, eurozonai būdinga papildoma komplikacija. Skirtingai nei Jungtinių valstybių federalinis rezervų bankas ar Anglijos bankas, Europos centrinis bankas turi parengti politiką 19 šalių, kurių kiekviena turi savo ekonomiką. Bet koks perėjimas prie netokios palankios politikos rizikuoja pažadinti seną regiono finansinę įtampą, padidinti silpnesnių vyriausybių finansavimo sąnaudas ir užgniaušti besiformuojantį ekonomikos atsigavimą. Valstybių centriniai bankai atlieka balansinę funkciją. Skatina ar stabilizuoja pinigų judėjimus ten, kur jų trūksta. Ir ten, kur jų per daug. Kovojant su infliacija yra keliami kreditų palūkanų normų dydžiai. To įmamasi, norint sumažinti kreditų ėmimą ir pinigų kiekio didėjimą rinkoje. Ši praktika atsirado po antrojo pasaulinio karo, kai Jungtinės valstijos ir kitos valstybės nusprendė, kad už aukštą užimtumo lygį, kovą su infliacija ir ekonomikos augimo rėmimą atsakingos vyriausybės. Seniau jos skirdavo daug mažiau dėmesio ekonomikai, bet ištiko kartį pamoka. 1930-ųjų didžioji depresija. Aptarėme centrinių bankų politiką, keliaukim prie biržų topų. Po Fed pareiškimo, kad kitąmet palūkanos gali būti keliamos 3 kart, Jungtinių valstijų akcijos trečiadienį šoko aukštyn. Dow Jones pakilo 1, S&P 500 šoktelėjo virš 1,5, o Nasdaq daugiau kaip 2%. Kriptovaliutos Dogecoin kaina antradienį pakilo 20%, po to, kai milijardierius Elonas Muskas pasakė, kad Tesla priims mokėjimus šia kriptovaliuta. Muskas dažnai gerų žodžių mini Dogecoin ir sako, kad tai mėgstamiausia jo skaitmeninė valiuta. Visgi po staigaus šuolio Dogecoin vėliau leidosi žemyn. Estijos trumpųjų žinučių siuntimo platforma TextMagic Baltijos alternatyvioje rinkoje First North trečiadienį debiutavo 190% kainų šuolių, o investuotojų paklausa pasiūla viršijo beveik 20 kartų. Bendrovė per IPO akcijas išplatino po 5 eurus. Kaina buvo šokusi iki 14,5 euro, bet vėliau nusileido. Konkurencijos taryba pasižarstė baudomis. Beveik 13 milijonų eurų baudą skyrė didmeninės prekybos ir logistikos bendrovei Sanitex. Įmonė kartu su bendrovėmis Sotėja, Selnera, Maistulis ir Egilėja, dalyvaudomo švietimo ir socialinių įstaigų skelbtose maisto produktų pirkimuose, derino komercinius pasiūlymus, kainas ir tik imitavo konkurenciją. Įmonės viena už kitą rengė dokumentus, teikė fiktyvius pasiūlymus ir padėdavo pirkimą laimėti iš anksto sutartai bendrovei. Konkurencijos taryba tyrimą pradėjo 2019 liepą, gavusi informacijos iš Vilniaus ir Kauno miesto savivaldybių. Jų darbuotojams kilo įtarimų, kad organizuojant lopšeliams, darželiams 11 viešųjų pirkimų maisto produktams įsigyti, minėtos įmonės galėjo tarpusavyje derinti pasiūlymus. Konkurencijos tarybai pradėjus tyrimą ir atlikus dalį patikrinimų ėmė iškėti, kad tiek pažeidėjų, tiek viešųjų pirkimų skaičius gali būti gerokai didesnis. Kaip teigia tarybos pirmininkas Šarūnas Keserauskas, buvo išaiškintas beveik 4 metus trukęs plataus masto sisteminis susitarimas. Nustatyta, kad nuo 2016 iki 2019 metų Sanitex, Sotėja, Maistulis ir Egilėja, tarpininkaujant Selnerai, derino pasiūlymus įskaitant kainą 101 konkurse įvairiom švietimo ir socialinėms įstaigoms visoje Lietuvoje. Pirmoji po tarybos pradėto tyrimo apie susitarimą pranešė ir įrodymus, pateikė bendrovė Sanitex. Dėl to jai bauda sumažinta 75%. Mažesnės baudos skirtos ir kiek vėliau apie nusižengimus pranešusioms Sotėjai, Selnerai, Egilėjai ir Maistuliai. Kaip aiškino Sanitex vadovas Ramūnas Kairys, konkuravimo taisyklių pažeidimą atliko keli įmonės darbuotojai. Ir esą tai darė slapta, organizacijos vadovybei nežinant. Nepaisant to, įmonė prisiėmė visą atsakomybę. Anot Kairio, beveik 13 milijonų siekiančios baudos dydis nurodo nepažeidimų mastą. Jos dydis priklauso nuo įmonės apyvartos. Konkurencijos tarybos nutarimas gali būti skundžiamas Vilniaus apygardos administraciniam teismui. Dėl to apsispręsti bendrovės turi mėnesį. Jungtinės valstijos išvengė finansinės katastrofos. Kongresas padidino skolos lubas. Atstovų rūmai pritarė tam, kad vyriausybė pasiskolintų dar 2,5 trilijono dolerių. Kelios valandos prieš tai skolos lubų padidinimui pritarė ir Senatas. Įstatymą jau pasirašė ir prezidentas Joe Bidenas.
Skolos lubos žymi maksimalią sumą, kurią Jungtinių valstybių vyriausybė gali pasiskolinti, kad apmokėtų sąskaitas. Iždo departamentas įspėjo, kad skola siekia beveik 29 trilijonus dolerių. Jei skolos lubos nebūtų padidintos, vyriausybė gruodžio 15-ąją pritrūktų pinigų, nes nebegaliotų lubų sustabdymas, kurį savo prezidentavimo metu buvo priėmęs Donaldas Trumpas. Finansinių įsipareigojimų nevykdymas galėtų baigtis katastrofiškai, sukeltų globalią finansų krizę ir ekonomikos nuosmukį. Dabar naujų kreditų pakaks vyriausybės darbui finansuoti iki 2023-ųjų. Jungtinės valstijos šiemet ne kartą svyravo ant bedugnės slenksčio, respublikonams kariaujant su demokratais dėl Baideno ekonominės darbotvarkės. Demokratai lubų didinimą regėjo kaip išsigelbėjimą, o respublikonai tikino balsuosiantys prieš. Padidindamos skolos lubas, Jungtinės valstijos išvengė į nugarą jau alsavusio defolto, kitaip sakant, įsipareigojimų nevykdymo. Tai būtų nutikę pirmą kartą šalies istorijoje. Apie skolos lubas buvo prabilta 1917-aisiais, kai Kongresas priėmė antrąjį laisvės obligacijų įstatymą, kuris numato oficialią sumos, kurią vyriausybė gali pasiskolinti ribą. Skola išleista kaip vyriausybės obligacijos, kurias buvo galima parduoti, siekiant pritraukti lėšų. Nuo tada valstybės skolos lygis svyravo, bet visada buvo žemiau lubų, užkertant kelią nemokumo krizei. 20-ame amžiuje jos buvo padidintos daugiau kaip 90 kartų, tačiau nie karto nebuvo sumažintos. Prezidentas Ronaldas Reiganas tą darė 18, Bilas Klintonas 8 kartus. Nuo 2001 iki 2016 lubos padidintos 14 kartų. Ir štai padidintos vėl, nes Baidenas jau padėjo savo parašiuką. Blitz naujienos. Valstybinė energetikos reguliavimo taryba pranešė, kad centralizuotai teikiama šiluma Lietuvoje per metus brango daugiau nei 60%. Tuo tarpu Litgrid informavo, kad tiek pat praėjusią savaitę, palyginus su ankstesnėje, augo ir vidutinė didmeninė elektros rinkos kaina. Viskas brangsta, gamtinių dujų kaina Europoje pasiekė aukščiausią lygį nuo spalio pradžios. Užbaigta ir teismui perduota viena didžiausių PVM grobstimo ir pinigų plovimo bylų šalies istorijoje. Valstybei padaryta žala siekia per 13 milijonų eurų nesumokėtų pridėtinės vertės ir pelno mokesčių. Iš jų beveik 8,5 milijono eurų buvo galima įgyti nusikalstamų būdu ir legalizuoti juos išgrįninant. Pagrindinis nusikalstamų schemų organizatorius 13 kartų už įvairius finansinius nusikaltimus teistas ir šiuo metu dar 3 bylose teisiamas Mažeikių gyventojas. Finansų platformos Revolut įmonė Revolut Bank iš specializuoto banko tapo įprastu banku. Nauja banko licencija Revolut Bank suteiks teisę klientams teikti mokėjimo paslaugas ir leisti elektroninius pinigus, taip pat toliau siūlyti indėlių draudimo apdraustas sąskaitas ir vartojimo kreditus. Pasaulio skola pernai išaugo iki 226 trilijonų jungtinių valstijų dolerių. O metinis prieaugis buvo didžiausias nuo antrojo pasaulinio karo. Tarptautinis valiutos fondas pridūrė, kad didžioji dalis pasiskolintų lėšų teko turtingoms šalims. Lietuvoje gyvena daugiau kaip milijonas šunų ir kačių, bet paženklintas tik 6 augintinis. Neilgam. Nuo šiol tą privaloma padaryti per artimiausią pusmetį iki kitų metų gegužės pradžios. Ženklinimo kaina priklausomai nuo miesto ir veterinarijos įstaigos svyruoja nuo 15 iki beveik 30 eurų. O ženklinti atsisakiusiems gresia baudos. O tu jau paženklinai savo augintinį? Brūkštel komentaruose. Ką? Kas čia ką kur ženklina? Teritorija ženklina? Ne, kvailiuk. Įsigaliojo privalomas šunų, kačių ir šeškų ženklinimas bei registravimas. Visi gyvūnai turės būti paženklinti iki 2022 metų gegužės 1 dienos. Sužino, kur gali paženklinti savo augintinį, paženklinkmane.lt. Apie privalomą gyvūnų ženklinimą informuoja... Šiandien tiek pinigų. Komentaruose parašykite, ar jau paženklinote savo augintinį. Jei patiko laida, nepagailėkit. Paspauskit patinka mygtuką, prenumeruokite Laisvės TV pinigų kanalą ir sekite mus LinkedIn'e. Iki.